Čia yra būtent YouTube duomenis, kad nėra šalies, kurioje nebūtų matę šio socialinės provokacijos filmuko. Netgi Afrikoje, kur automobilių nėra daug, net ir ten tas filmukas turėjo tam tikrą pasisekimą. Taigi praktiškai visos šalis pasaulio vienaip ar kitaip pagal skirtingus skaičius matė šį filmą. Vardas paieškos sistemoje buvo šoktelės praktiškai nuo vidurkio daugiau negu dvigubai ir pasiekęs aukščiausią tašką, koks iki šiol yra buvęs. Taigi, kaip sakyti, žmonės ieškojo Vilniaus. Vilniaus miesto savivaldybė arba Vilnius miestas gavo reklamos arba viešųjų ryšių taip pat tam tikros naudos už 25 milijonus litų. Tai yra investavom 10 tūkstančių litų, gavom gal 25 milijonus litų. Naujo tipo marškinėlius, kurie tarp kitko buvo atrinkti, bus pristatomi Londone turizmo mugėje. Tai yra marškinėlis iš to ženklų ir su angelos sparnais ant nugaros. Padėkų kolekcijoje čia bus pats įdomiausias eksponatas. Tikras kaskadininkas. Mes džiaugiamės, kad socialinės provokacijos mažina mūsų darbą. Jeigu aš paliksiu savo mašiną čionais, tai reiškia... Taip, bus tas pats. Gerai, ačiū labai. Laikykitės kelių taisyklių.